Sunečia į vandenį. Duodami. Tai davai, to kitos, tai atsitūpė, atsitūpė. Ką turi vieną? Gaudo, nepagauna tiesiai į snapą, tai vienam tiesiai įsižiuoja, buvo tiesiai pagauti. Doma. Nu, viskas jau pasiekė, dabar jau mėsime turėti. Būs šaulį tada, mėsime. Čia. Jo, kiek Linas pirmėtai paikuoju. Jau šitas reikalas griebės, kad laimingas. Jau tas nevaro. Jau varo, man tik ir dėkintų. Tie, kur nealkami, tai nesibrauna, o alkaliauti, tai šiandien. Ha ha ha.